Sveiki visi. Čia yra Red Rock amfiteatras. Šitas amfiteatras yra labai žymus visam pasaulyje. Į šitą vietą yra pabuvoja pačios žymiausios pasaulio ir grupės. Ir čia kiekvienais metais, kiekvienas vasaros metu, labai vos ne kiekvieną savaitgalį būna labai žymus koncertai. Ir šitoj amfiteatro scenoj mus šildys už poros vakarų, už poros dienų IPW uždarimo ceremonijos koncertas, kurį atliks grupė One Republic. Ir čia mes galėsim praleisti labai puikų laiką ir tikiuosi, kad bus oras palankus. Šiandien yra vėsoka, bet už 2-3 dienų temperatūra turėtų pakilti ir manau, kad mes čia labai linksmai leisim laiką. Tai va.